Praėjusiais metais didžiausiai įspūdį paliko pati iniciatyva. Plomai, kadangi tai buvo startas šio renginio, tai pati forma renginio, pats turinys man padarė tikrai fainą ir gerą įspūdį. Gražaus jaunimo, geros muzikos ir kažkokio sveiko sporto. Tai daug žmonių su gera nuotaika. Svarbiausiai, dalyvaujant Vilniaus plunksnai, neįsitempt ir nepradėt žiūrėti kaip kažkokį tai super rimtą sporto renginį. Svarbiausia yra tai tiesiog žiūrėti kaip į pramogą, o ne kaip į turnyrą. Tas svarbiausia sportinė dvasia, noras nugalėti. Galų gale viskas susijęs su muzika. Svarbiausia, kaip visada, yra laimėti. Aš tai neturėjau šansų laimėti, todėl ir nemaniau, kad svarbiausia laimėti. Jeigu aš dalyvausiu, aš tikrai pasitengsiu nugalėti. Žaisdami badmintoną mes naudojam miksuotą techniką. Ir tai yra tarp kapojimo ir griuvimo. Na, technika yra negriuk. Gynyba zona, puolam keulę. Meilės technika. Smagiau yra atmušti kamaliuką, negu gerbėjai. Atmušti gerbėjus, tai niekada. O mušti plunksnelę, tai iš viso širdies. Atmušt gerbėją. Mano slaptasis ginklas yra turbo raketė ir reaktyvinė plunksna. Gal ir turėsiu slaptų. Aukštesniom galim paliekam. Stay.